Iš Naujosios Zelandijos, kur vyko pasaulio neįgaliųjų lengvosios atletikos čempionatas, sugrįžo Lietuvos neįgaliųjų sporto delegacija pasipuošusi aukso ir bronzos medaliais. Nuotaikos sugrįžom labai gerom, nes kaip pasiseka, tai labai gerom nuotaikom ir kelionė trumpesnė, nes labai pasisekė šį kartą įvykdyti visus planus ir sėkmė nenusisuko šį kartą. Reiškia, tolyje pasiekė pasaulio rekordą ir ietyje likau trečia. Moterų sujudėjimo negalio šuolių į tolį rungtyje Rūta Adomaitinė pagerino savo pačiai priklausiusį planetos rekordą. Nušoko 4 metrus 64 cm ir iškovojo aukso medalį. 42 metų klaipėdietė ieties metimo varžybose atiteko bronzą. Ietyje svajojau, aišku, didesnį, bet buvo kaip buvo, nes buvo labai stiprus lietus iki kauliukų beveik būtent tuo laiku ir buvo paprasčiausiai gal biškė pasimesta kažkas, tai ir buvo kaip buvo, o tolyje buvo labai graži diena ir tikrai tikėjausi, kad padarysiu pasaulio rekordą didesnį, kus buvo. Vyrų su regėjimo negalia disko metimo varžybose Rolandas Urbanas užėmė 5 vietą. Rutulio stumimo varžybose Irena Perminienė sėkmingiausio antrojo bandymo rutulį nustūmė 6 metrus 20 cm ir užėmė 4 vietą. Moterų su regėjimo negalia 800 metrų bėgimo rungtyje Sigita Kriaučiūnienė pasiekė asmeninį rekordą ir užėmė 5 vietą. Visumoje, sakytume, pagal tokį laiką, kuris vyko sausio mėnesį, manome, kad pasirodėme pakankamai neblogai. Aišku, planai buvo truputį geresni, bet, kaip žinote, Europai visur sniegas pakišo koją ir mūsų, sakysim, kad ir disko metikas Rolandas Urbanas, kuris ruošėsi Lenkijoje, irgi negalėjo normaliai ruoštis dėl ypatingai gausaus sniego. Tai dėl to kai kurie rezultatai buvo kuklesni. Iš viso pasaulio neįgaliųjų lengvosios atletikos čempionate Naujojoje Zelandijoje dalyvavo 73 šalių atletai. Tomas Romanskas, Viktoras Radaevas, Sport 1 žinios plus Vilnius.